žiema įsisiūbavo Vilniuje visų smarkumu. Negalim mes temperatūros pakelti, bet tikrai džiaugiuosi, kad susisiekimo paslaugos ėmėsi iniciatyvos ir jau ne pirmus metus viešojo transporto keleivius pavaišina šilta arbata, kuri matyti ir sušildo, ir nuotaiką pakelia. Ir labai dėkingi esam, kad ir privatus remėjai iki prisidėjo prie šitos akcijos. O mum visiems yra dar taip pat proga ir pabendrauti su vilniečiais dalinant arbatą, išgirsti jų rūpešius iš pirmųjų lūpų.